Šiandien Alytaus miesto savivaldybės foje atidaryta alytiškio Juozo Muzikevičiaus fotografo paroda. Gerbiamas Juozai, kuo ypatinga ši paroda, tai pirmoji jūsų gyvenime paroda? Taip, šita paroda yra pirmoji ir skirta alytiškiam ir visiem dzūkų krašto žmonėm. Na ir kažkiek papasakokite apie kiekvieną iš fotografijų. Jūs fotografijų padaręs tūkstančių tūkstančius, bet čia yra tik tai nedidelė dalis ir kuo jos ypatingos? Parinkau truputį peizažo, kraštovaizdžio, architektūros, Alytaus miesto, kadangi visko parodyti nėra galimybių ir neįmanoma, kadangi vien tik tai socialinius tinklus esu įkelęs virš 10 tūkstančių. Tiek nefotografavo niekas, todėl čia tik maža dalelė. Ar Juozas Muzikevičius turi savo mylimiausią nuotrauką? Taip, na. Kas čia padarė? Čia fotografavo žmona. Tai žmona taip pat yra jūsų bendražygė, bendra keleivė. Jūs visada kartu po renginius? Taip, asistentė. Jinai pasako, nugesina mane, kur negerai, kur gerai paglaustų. Tai jinai didžiausia kritikė ir didžiausia palaikytoja? Taip, tikrai. Ar sunku fotografuoti? Fotografuoti ne, bet gerai fotografuoti sunku. Svajonės, sunku pasakyti, viena svajonė, kad galbūt nesvajonė, galbūt Dievo prašymas pas Dievą, kad būtų sveikata. O visa kita, kogi man jau reikia. Bet akis jau gerai mato ir galite pro fotoobjektyvą išvelgti gražius peizažus, kuriuos mes ir matome. Nu, žinote, čia visgi tas gražumas ne iš karto atsiranda. Su fotoaparato rankose praleidau 56 metus. Tai šiaip profesionalus. Sulaukite labai daug pagyrų. Ar neišpuiko Juozas Muzikevičius? Visą laiką buvo kuklus žmogus. Jeigu būčiau vaikęsis puikumo, čia būtų 20 paroda. Bet ačiū savivaldybės darbuotojams, kurie savivaldybės vadovam, kultūros skyriui, kurie galų gale įkalbino ir aš pasidavau. Retas atvejis. Tikrai taip. Ko palinkėtumėt sau? Sveikatos. Apie poną Juozą galima kalbėti tikrai ilgai ir daug. Alytaus krašto metraštininkas, kandidatas į kultūros premiją, žmogus apdovanotas Dievo, kuris labai gražiai fotografuoja Alytaus moteris. Galėčiau tęsti ir tęsti. Bet šiandien prieš mus stovi kuklus žmogus. Žinote, ko gero mes pagalvojam, kad fotografuoti galim kiekvienas, ar ne? Va, telefonų pilna prieš akis, paspaudžiam tą mygtuką telefone ir viskas gerai gaunasi. Čia taip pačiai kaip krepšinį visi nusimanom, ar ne? Ant sofos sėdėdami. Irgi mokam žaisti visi, visa lietuvių tauta. Bet kalbant apie poną Juozą, tai fotografijos tarsi meno kūriniai, tarsi peizažai, tarsi teptukų nutapytos nuotraukos. Ir ko gero, kiekvienas juose randame tai, ko trūksta mums, tai, ko mums reikia. Ta dzūko širdis visgi yra pilna gerumo. Ir ko aš labiausiai linkėčiau gerbiamam Juozui, kad ta dzūko širdis pilna meilės būtų stipri ir ilgai plaktų. Tai ko gero labai svarbu. Taip? Ačiū, kad esate. Ačiū, kad dalyjate Alytui tokias neįkainojamas dovanas. Ačiū Jums. Aš nepirksiu Jums savo nuomonės, ką aš matau vienoje ar kitoje Jūsų nuotraukoje. Palieku tai Jums. Tačiau nuo vieno komentaro negaliu susilaikyti, kur pasižiūrėjus į prieš paskutinę nuotrauką, o ten saulė zenite. Jis tiesiog
jinai tiesiog šaukia, jinai žino, ką sako. Juozai, dar ne vakaras. Norim pasveikinti mūsų kraštietis, labai mes didžiuojamės. Dvi to krašto bendruomenės, Makniūnų ir Raitininkų bendruomenės, didžiuojamės, kad turim Juozuką, kuris lankosi, fotografuoja ir mūsų renginius. Sveikatos jums. O čia yra Anrūgio ašaros padaryta, o nebūdė, kad sanarai neskaudėtų. Ačiū jums, mielas Juozui. Mylim jums. Tikrai, kad nebūtų ta paskutinė paroda. Laukiam mūsų krašto domisi. Labai džiaugiuosi fotosesija, kurią kažkada jūs mane sutikus padarėt. Labai džiaugiuosi, kad jūs padarėt nuostabų vyrų knygos pristatymą. Linkiu, kad jūsų mėla žmona būtų kantri ir toliau galėtų jūs lydėti visuose keliuose, o jūs lydėtų sveikatą, ta kūrybinė energija, tik mažiau kuklumo. Jūs esat nuostabus žmogus. Ačiū. Šito žmogum, jis dovanoja labai daug šviesos, šilumos ir gėrių. Tai nesustokite, tęskite ir mes jūsų lauksime. Grįžtant palikornės. Ačiū.